Sūduvių ugnis budinams vietą misiją – sudaryti sąlygas Marijampolės savivaldybės bendruomenėse žmogaus kūrybiniai raiškai ir visapusiškai asmenybės raidai, kultūros įvairoviai, sklaidai ir prieinamumui, kaip Marijampolės savivaldybės kultūrinio lauko pažangos pagrindui – ugdyti pilietinę savimonę, puoselėti savivaldybės vietovių išskirtinumą ir patrauklumą. Taigi, žinokime, kad dabar turime 8 tokių piliakalnių, 2 iš jų net pavadinimai oficialūs kartojasi. Kam tie piliakalniai buvo reikalingi? Jie retai, kad žmonėms prireikdavo ir netgi gerai, kad jų ne visada reikėjo, tai reiškia, žmonės gyveno saugiai. Bet anais laikais irgi buvo nesaugu ir tie, kurie dirbdavo ramiai žemę, na, visuomet turėjau turėti kokią nors aukštesnę vietą, į kurią galėdavo subėgti, kai pranešdavo, kad artėja priešas. Tai va, tuo tikslu buvo gyvenvietės įkuriamos gamtos palankioje vietoje, kur būdavo ežeras, upelis, būtinai aukštesnė kalva. Na ir piliakalniai nors ir turi tokį pavadinime užkleiptą žodį pilis ar pilta, visaip čia yra aiškinama, bet labai jau retas piliakalnis, kuris yra dirbtinai supilta, tokių labai, labai nedaug yra. Kultūros paveldas yra labai svarbus savivaldybės kultūrinės atminties, jos savitumo ir patrauklumo šaltinis, bei būtina sąlyga kultūriniam turizmui plėtoti. Projekte kompleksiškai derinant savivaldybės kultūros paveldo puoselėjimą su kultūros savitumo atspindinčiomis kultūros iniciatyvomis tiek mieste, tiek ir kaimiškosiuose savivaldybės vietovėse. Šiandien mes sėdėme prie Liudvinavo piliakalnių, kitaip dar vadinamo Lapiakalnių, kuri yra okupavę Lapės. Lapės jį jau turbūt keletą dešimtmečių buvo okupavę ir šis piliakalnis nebuvo netgi įdomus pačiai vietos bendruomeniai, kultūros žmonėm. Tačiau pradėjus vykdyti šitą projektą, žmonių užsidegimas ir motivacija buvo didžiuliai. Įrengė netgi lieptelį apačioje, kad galima būtų prieiti prie piliakalnio. Įrengė naują piliakalnio ženklą, paminėjo gražiom senovinėm apeigom, kad jos šiek tiek yra improvizuotos, tačiau tai, kas daro mano širdžiai, koks ir buvo tikslas, kad žmonės galėtų taip, kaip jie nori minėti. Projekto rezultatai – iš fragmentiško sąveikavimo tarp Marijampolės kultūros centro ir Marijampolės savivaldybės bendruomenių sukurti glaudų bendradarbiavimo partnerystės santykį. Projekto bendrose veiklose integruoti įvairias bendruomenių socialiai jautrias grupės ir užtikrinti idėjų įgyvendinimo procesą. Tikimasi, kad šio projekto įgyvendinimas paskatins teigiamus pokyčius kaimo vietovėse. Kaimo bendruomenės taps aktyviais partneriais, įgaliais ir atsakingais už įvairiapusiškos kultūros prieinamumo problemos sprendimą. Šitas projektas buvo turėjo atitinkamą nuoseklumą. Pradžioje buvo teorijos seminaras. Seminaro metu visi motivuoti ir tie, kurie norėjo dalyvauti, veikti, tai buvo pagrinde kultūros darbuotojai. Iš Vytauto didžiojo universiteto atvykusi daktarė, docentė Dalia Senvaitytė. Ji pasakojo apie šventes, apie švenčių raidą. Tarkim, žmonės seminaro metu turėjo būti išlaisvinti kūrybai, veiklai ir improvizacijai, kad jie gali formuoti patį savo šventes, tokias, kokias jie nori matyti. Buvo surinktos kūrybinės dirbtuvės, kad žmonės galėtų pasisiūdinti apdarus, nusikaldinti papuošalus, pasisiūti naginės, nuo galvos iki kojų, kad galėtų susikurti savo rūbą. Ir tuo pačiu, atlikdami apeigas, jaustų tą bendrą ryšį su savo krašto istorija. Ir čia turime unikalią progą dalyvauti kultūros centro, Marijampolės kultūros centro organizuojamose gyvųjų amatų, sakykime, amatų dirbtuvėse, amatų dirbtuvių ciklas, kartu bendradarbiaudami arba studijoje ir
Marijampolės kultūros centras, darome šį ciklą, kad žmonės geriau susipažintų su senaisiais amatais. Konkrečiai tai šių visų dirbtuvių metu bus sukurtas kostiumas, kuris vėliau dalyvaus projekto eigoje tolimesnėme etape, tam tikroje inscenizacijoje. Projekto Suduvių ugnis budinams vietą tikslai – išsaugoti ir aktualizuoti savivaldybės kultūros paveldą – piliakalnius, stiprinant vietos kultūrinę savastį ir skatinant kultūrinį turizmą. Plėtoti kultūros renginių ir programų mobilumą į bendruomenės, atsižvelgiant į bendruomenių ypatumus ir skatinant naudoti tradicinės bei netradicinės erdves. Tuo pačiu metu, balandžio 23-ąją, Marijampolės savivaldybės piliakalniuose surengti atviras visuomeniai pavasario apeigas, uždegant apeiginius laužus ir ugnies skulptūras, sutelkiant bendram veiksmui vietos bendruomenės ir visuomenė, tokiu būdu aktualizuojant kultūros paveldo svarbą. Visi dalyvavo gražiose senovinėse apeigose, ėjom ir pro vartelius senovinius labai gražiai, paruoštus merginų ir aukojom ugniai, dėkojom žemiai, dainas dainavom. Dabar pasidalinom kiaušinienę, kaip senoviai žmonės per jurgines vaišindavosi. Sriubą dilgėlių valgėm, arbatą žolelių gėrim. Ir tėvelio dvare. Labai norėčiau pasidžiaugti Marijampolės bendruomenių asociacijos veikla, kuri subūrė Marijampolės savivaldybės bendruomenės tam, kad jos susirinktų švęsti jurginių šalia bendruomenių esančiuose piliakalniuose. Labai aktyviai sudalyvavo Daukšių miestelio bendruomenė, Šunskai, Liudvinavas. Galbūt žmonės pirmą kartą atėjo į piliakalnius, kurie yra netoli jų gyvenamosios vietovės. Jurgį palesk žolę. Jurgį palesk žolę. Jurgį neženytas. Jurgį neženytas. Jurgį. Sukurti šventes netradicinėje aplinkoje. Piliakalnių metai labai tam pasitarnavo. Bendruomenių metai taip pat. Kaip Seimas paskelbė, kad šie metai bus bendruomenių ir piliakalnių, iš karto kilo mintis senovinės baltiškas apeigas arba improvizuotas laisvas apeigas su bendruomenėmis atlikti piliakalniuose. Saugo, saugo ir gim, ir gim. Šventoji ugnie. Šventoji ugnie. Aukštame kalnelį tūta, tūta. Aukštame kalnelį tūta, tūta. Manau, kad šventės jos suartino žmonės, duoda pajusti per sakralumą atitinkamų vietų, padeda pajusti bendrystės jausmą. Kaip senoviai žmonės gindavosi, visi kartu petis petin piliakalniuose, taip dabar mes galim pajusti tą solidarumą, būdami juose. Labai džiugu, kad projektas Budinams vietą jau įgyvendintas ir bendruomenės, o ypač Liudvinavų, šiandien čia renkasi švęsti Joninių. Pagrindinė mintis buvo aktualizuoti piliakalnius, kad piliakalniai taptų prieinami visuomeniai, kad būtų lankomi, o ypač tie, kurie yra užmiršti. Karalaičius, ponaičius, karalaičius, atdarykit vartelius ir įleiskit šokėjus. Ponaičius, karalaičius, ponaičius, karalaičius, katra myli ranką duok, katra myli ranką duok. Dolijute, dolija, žvengia žirgas.
Ir dabar noriu pakviesti visus, visus, kurie šiais metais nebuvote, kitais metais per Jorę arba per Jurgines balandžio pabaigoj ateiti ant Liudvinavo piliakalnio. Čia yra nuostabus grožis. Tai yra nepakartojamos akimirkos.